Labas vakaras. Tai kaip vertina šiandienos varžovą? Šiandienos varžovą vertinu, kad pajėgus, bet va, su treneriu kalbėjau, kad neturėjo trijų pajėgių žaidėjų, iš kurių vieną pažįstu, bet vis tiek varžovas kovėsi, nenuleido rankų, nežinojo, kad tos varžybos jiems svarbios ir mum. Svarbios dėl turnyrinės lentelės užimamos vietos? Taip, padėties, nes turėjom po lygiai pergalių ir tiek pat pralaimėjimų. Ir šiandien sprendėsi, kas stovėsim aukščiau ir galbūt pasiseks pagal skaičiavimus ir išeisim į kitą etapą. Tai pirmas ratas baigėsi. Kaip vertinat savo pasirodymą? Nu, vertinu, jeigu 10-balį sistemui, 8. Nes buvo vienos varžybos, kurios tikrai numušė tą visą pasitikėjimą truputį draugais, bet viską po varžybų išsiaiškinom. Nes aš irgi naujokas ir taip toliau, nieko negaliu, bet va visi ir senbuviai pasipykome ir visi. Bet nieko, va, susitaikėm, tapom kaip vienas stiprus, kaip vienas kumštis. Kaip naujokas puikiai jaučiatės komandoje, kaip atmosfera? Ai, dėl ko puikiai jaučiuosi, nes daug pažįstamų. Kartu žaidėm daug metų, žinot, jau žinau kaip nulupta, kur nubėgs, kur ką, kaip aikštelį padarys. Na ir kas toliau, kokie tikslai? Toliau, kovoti, nenuleisti rankų. Tai to jums ir linkiu. Ačiū.